Gegužės 5-9 dienomis Kauno technologijos universiteto gimnazijoje vyko baigiamasis tarptautinio projekto Homo ekonomikos susitikimas, į kurį atvyko mokyklų partneriai, mokytojai ir administracijos atstovai iš 7 Europos valstybių. Pagrindiniai šio projekto siekiai – akcentuoti ekonomikos svarbą moksleivių gyvenime, suteikti jiems žinių apie vartojimo įpročius, pabrėžti vartotojiškumo ir besaikio išteklių eikvojimo žalą bei skatinti moksleivius tapti atsakingais vartotojais. Moksleivės tai buvo didžiulė kultūrų pažinimo, ekonominės situacijos pažinimo patirtis. Ir man be abejo, kaip mokytoja, tai buvo kitų šalių mokymo sistemų pažinimas. Tai yra galimybė kalbėti prieš daugiašalę, daugiakalbę auditoriją. Tai yra galimybė sutelkti savo žinias, savo erudiciją, savo intelektą. Tai yra, žinoma, moksleivės pasaulio pažinimas ir naujų veikimų. I have gained a lot in this project. I have gained a lot of experience in organizing different activities. I have gained a lot of friends from all over Europe. I had gained a lot of knowledge about different cultures, different civilizations. My students have gained a lot. The fact that they could travel abroad, that they could meet other students of the same age, the fact that they saw so many beautiful and interesting places has changed them for the best. They think different, they behave differently. So all in all, it's been a success. As a teacher, it was very, very nice because I have worked very hard with the students and they have been the possibility to travel abroad, to know another countries, another culture. And if you are working with these people and you know how are changing their mentality and how they grow up like a person, I think that kind of project is interesting. Baigiamojo susitikimo metu Europos valstybių atstovai ne tik gilinosi į ekologiją bei ekonomiką, bet ir turėjo galimybę susipažinti su lietuviškomis tradicijomis, etninės kultūros paveldu bei aplankyti gražiausias Lietuvos vietas. The places are very nice, people are very welcoming and it's great and I'm sure that we still have so many interesting things to see this week. The first experience it was great. The sky and the landscape and everything it was great. Projektas Homo Economicus yra finansuojamas Europos komisijos mokymosi visą gyvenimą programos lėšomis, o projekto partnerės 8 vidurinio ugdymo mokyklos iš skirtingų Europos valstybių – Lietuvos, Belgijos, Suomijos, Slovenijos, Ispanijos, Graikijos, Turkijos ir Rumunijos.